Tai ką, sveiki visi, šiandien esu ir vėl aš čia Kraftas. Na ir kaip mat, lošim vėl GTA 5. Čia žiūriu tokių įdomių aprangų. Opa, taip nesabėjus niekada apsirengęs. Tai pasimsim savo krūmą armorą. Na ir kaip mat, žaisim heistą. Ne tiksliau ne heistą, bet trečią heisto setupą. Tai kaip žinot, bandau įvykdyti visus 5 heistus, nes dažnai nutinka kažkas tokio, kad tiesiog kažkas atsijungia iš heisto ir nepaina dėl to įvykdyti, tarkim, pabaigoj džiobo. Ten hakai viskiausiai prisidaro pinigų sau ir tiesiog nueina pas bet kokius žmonės į heistus, šiek tiek palošia ir maždaug tada išjungia ir tada reikia viską iš naujo pradėti, visus žmonės surinkinėti. Tai kaip matot, esam iš tikrųjų visi lietuviai, kas yra labai gerai. Nežinau, kodėl mano FPS buvo vienu momentu nukritę, bet dabar vėl viskas pakilo. Tai jo, vykdom setupą ir nežinau, kodėl nerodo, ta prasme, mapą. Bet mums reikia numaryti iki jachtos ir aš iš tikrųjų jau bandžiau šitą setupą vykdyti, prieš negaliu nieko spaus kol kas. Tai... ne tik tau. Turėtų atsirasti iš tikrųjų mapas po šiek tiek laiko. Yra buvę man taip. Išjunk man modus. Kokius modus? Kaip nori, gal čia turi, gal nežinau, tiesiog kažkoks švailis yra, kelis kartus esu su jo lošęs, tiesiog heistus. Daug manį. Jo, dabar už tokius dalykus gali gaut lengvai baną, tai net rinkdamas pinigų maišus gali gaut banus, tai aš tiesiog, ką žinau, pamenu, kažkada AFK stovėjau ir maždaug primetė man tų pinigų maišų. Tai aš tiesiog dabar jaučiu, tiesiog sustabdysiu video trumpam, na ir palauksiu, kol maždaug jau atsiras man tas mapas. Na tai ką, pradedam iš naujo, iš tikrųjų atėjo kitas čiuvakas, tik tai į vieno čiuvako kito vietą. Tai dabar turim vieną nelietuvį savo komandą, na bet manau tai mums tikrai nesutrukdys. Tai sėdam į savo kurumą, na iš tikrųjų nelabai yra skirtumas, su kokia mašina šį kartą važiuosim. Ir, okei, mapas yra šį kartą, jau buvau išsigandęs, kad vėl jo neliko. Tai kai man, mums reikia nuvaryti štai iki jachtos ir su jie turėsim plaukti iki, iki ten tokio karinio laivo. Ir maždaug pavogti kelias hidras, manau, tai... Jo, tiksliau vieną hidrą ir, man atrodo, kitas lazerius. Nežinau, ar aš normaliai girdit, ką čia kalba šis kvestas, fuck, kas čia vyksta ant to vairavimo, negerai. Tai, okei, važiuojam greičiau. Pabandysim greitai nusigauti kitos jachtos, nes visgi aš norėčiau ją vairuoti. Na, tai iš tikrųjų net ne jachta, o valtis, nežinau, dėl skau jachta. Tokie priepučiamo valtis, nu, turbūt daugelis esat mačyti setupą, nežinau, ar jums patiks būtent tokį tipo video, nes nieko nefilmau dar kažko susijusio su heistais. Ar tai, jo, kažkokių setupų. Tai, jo, manau, ateity ir pačius heistus nufilmuosiu. Ok, važiuojam per čia. Per čia nežinau, kodėl man rodė prieš tai, kad lyg ir per kitur reikėjo varyti, nu, bet tarkim. Tai, jo, tikiuosi, kad gausim vairą. Ar tai iš turbalo, nežinau kaip reikėtų pasakyti galbūt, nes jo viskai iškelki taip yra. Na, su valdymu ir su mašinu valdymu, tai jo kaip manot kalėdos ir varom daryti nusikaltimo, tai jo visus iš šventėm sveikinu, su artėjančiam ir su esančiam šventėm. Tai jo turbūt gavo du video šiandien, pagal viską bent jau kaip planavau turėjau įkelt du video per vieną dieną, tai tikėjausi man taip ir paėjo padaryti, nes kaip šiandien visgi nefilmuoju grinai tą pačią kalėdų dieną. Kelias dienas prieš kalėdas, nes jo visgi nepaėjo, taip nefilmuoju, kai mat buvo mašinos priekaba, kurios viena retai spūninas. Na ir beveik atvažiavom prie savo valties. Pabandysim tuo ją įsilaipint, na ir iš tikrųjų reikės gana nemažai plaukti, iš tikrųjų su valtim, gal šiek tiek nuobodu, bet labai įdomu yra plaukti, tarkim, per, tarkim, per kokius nors ten. Tačiau per bangas, nes bus nemažai viskiausių su bangučiais, kas nevarykai į vandenį nenoriu, aš pras mašinas gerai, dabar please leisk man vairuot ir viskas bus gerai. Nu, kai lipam į valtį ir sėdam už vairo, okay, viskas čil. Mašina ten beveik paskenus, ten tas virčias kažkur. Ir kur dar vienas čiuvakas, čia kas rimtai, kur jisai ten? Reiks palaukti vieno žmogaus, kaip matau. Tas vienas atvažiuoja, anglas, jeigu ar ne anglas, nežinau kas ten yra, kitas šiokas, bando bent jau atvažiuot, nelabai paina apsisokt, bet įstumė mūsų mašiną beveik į vandenį ir už tai turėsiu mokėti aišku pinigus, jeigu mašinos bus sugadinta. Na gerai, palauksim to kito čiuvako, na ir tada susimatysim. Na taigi man beveik atplaukėme kito laivo, kai man kaip valtis varo per bangas, tai
CSKA stilių žiaurų, bet tos bangos turėtų pagal viską greitai išnykti. Labai tikroviškai yra padarytas žaidimas, kad tarkim, žinot, prie pakrantės visą laiką yra didelės bangos, na, o jau vidury jūros ar tai vandenyno bangų kaip ir nelieka. Taigi, mat, visgi vairuojam ne mes, kitas čivakas, tas anglas kažkoks. Deliver amp neįmanomas setupas, iškart sakau. Ir kaip mat, štai pakyla hydras. Na, o šitas tai gerai atrodo. Viena hydra kažkodėl, esu matęs, kad dvi kyla, nes esu jų, ai va, dar antra praskrenda. Na, jis taip atrodo iš tikrųjų visai. Galim, nežinau, ką padaryti dar, kai man beveik atlūkėm. O kaip su hydra per klaviatūrą skristi? Rimtai nežinai, Jesus Christ. Su skaičiais 5 į viršų, 4, 6 į sonus ir ten 8, man atrodo, žemyn yra. Jesus Christ, nemok skristi su hydra, jeigu nemokės skristi su hydra, tai bus negerai. Gerai, tai dabar mums reikės išaudyti iš kelių žmonių. Nu, tai eikit, mes stovėkit šį skaistą. Štai aš konkretai visas ir viskas. Taip, iš kelių coverį pasimau. Ir pažiūrim, kur priešai. Matau, čia keletas pareina. Kaip matot, daug kūkų reikia visai pataikyti žmogų, kad jisai mirtų. Ir užtaisom. Gerai, dar vieno neliko. Šiaip biškelį laifą praradom. Galim užsidėti iš tikrųjų armorų. Šiek tiek nusipirkau prieš pat šitą setupą. Nes armorai yra labai reikalingas dalykas iš tikrųjų. Tokiuose dalykuose, kad nemirt. Vėliau ir maisto iš tikrųjų pasiimt, bet... Ir vėl, opa, šitas varas su bazūkom apšė. Irgi geras variantas. Ten dar vienas. Čia skaičiu, čia dar ne vienas čivakas. Matau. Kam kiek jiems reikia ūkus suleisti, kad jie mirtų į tobulį užpusę. Nes, kad jūs maždaug tiek reikia sušaudyti. Kaip, ką žinau, kokie nemirtingi būtų. Aš čia galiu galvo taikyti, vis tiek jisai nemiršta. Kaip man, kai būna kažkiek tai sprogimai vos, ne? Tai sujuda visas vaizdas ir maždaug tu net negali pataikyti, nes žinai, kaip būna sprogimas ir sujuda viskas tai. Labai tikroviškai viskas padaryti man, tai žiūrėjau, tokie dalykai patinka, nors iš tikrųjų trukdo kaip ir sunkiau tokiais dalykais žaisti, bet tokie dalykai žiūrėjau kėdai. Gerai, dabar mums reikia eiti į viršą. Takes the stairs to the flight attack. Tai reikia eiti kaip pakilimo tako ar tai kažko tokio. Mirk! Žinot, ten viduje yra kažkur pasimt gyvybių. Gerai, tas tegul taško visus, aš varau gyvybių tu ieškot. Dar vienas, mirk! Gerai, pasima laifos. Gerai, dabar mums reikia... Oi, cač, neblogai visus ištaškom. Tai aš per šitą pusę nebuvau niekad išėjęs laukan. Per kažkur kitur jau laukan prie tą kartą. Esu pas draugą vykdė šitą setupą. Gerai, daugiau nėra čia vako. Ir štai hydros kaip padot. Eisim tuo prie kokios nors vienos iš jų. Na ir pasimsim bet kokią, neimsim visgi tos pagrindinės šį kartą. Nes kiek žinau, pagrindinę pūlą visi tie, kaip ir patys kiti lėktuvai, žinai, kiti jetai. Kaip matau, ten dar vienas čivakas šaudo, bet mūsų taip ir nepastebi taško kitą čivaką. Tai nužudysimės jį, jeigu tik tais paeis. Kaip yra pats. Maldėts. Gerai, visi kaip ir užėmė savo pozicijas. Tai kaip matot, šis kristus nenunešė to čivaką. O, šit, būtų buvę negerai. Nu, kaip matot, galima vieną kartą mirt vienam iš teamo žaidėjų, bet reikia su hydram jau negalės mirt. Jo, visi turi eiti hydras. Visi, šis kristus. Nežinau, kaip vykti setupą. Gerai, mes turėsim apgintą hydrą, kuri pažymėta taip didesnį tokią žemėlapį ir tokią ryškiai mėlyną. Tamsiai mėlyną, tiksliau. Bet šitą mes turim apgint su savo šitais lazeriais. Mes turim apgint tą kitą hydrą ryškesnį. Tamsesnį reikėjo pasakyti. Nu, bet tai tarkim. Gal supras, nežinau, kuris nuskrido, ar kas nors iš visų paėmė tą kitą hydrą. Kaip paėmė jau vienas šivakas.
Tai liksim arti visgi jo. Ir kas čia jį paėmė? Ai, kaip paėmė tas anglas, tik jos nesugalvos įsikolio, nes kaip matai rankas tikrai nemažas. Na ir štai pareina kitos hidros priešai. Nemokas kai žmonės. Su 5 kėlė, su 8 leidės, su 4-6 sukės. Šis kas paprasta labai valdyti iš tikrųjų lėktuvus. Gerai, štai turim ištaškyti šitas visas populiukus hidras. Kitas. Gerai, iš tos atsikratom. Nu, šis visus nukritom, prašus jam. Čia atskiriamas. Turim apsaugo šitą populiuką. Nu, aš tai šitų gaidelių. Oi, turim tai. Gerai, vienas švakas mirė, nežinau kaip jam dabar bus, nes jisai yra hidrai. Nu, galbūt atsiras ten kažkur, kur yra pasimantas hidras ir viskas bus normaliai, bet davai suprantu, kaip čia reikia mirti, nes kaip man šitos hidros mūsų net nepuola. Jos puola tik tais tą kitą, kurią mes turim apsaugoti. Darom štai taip, jeigu negalim pataikyti štų kulkosvaidžio. Keliu, kad dar keletas hidrų mums nugalėt. Štai dar viena. Štai paleidžiam raketą. Ir nebėra hidros. Gerai, dar turiu štai čia vieną jį neklysto. Turbūt saviškio net nušaut negalim. Gerai, šitas nebėra. Tai call the fighter jets. Gerai, fighter jetų nebėra. Kas kartu hidro tas drop, ok. Turim, man atrodo, padėti ją nugabelti kitam. O kiek įmot, ta kita hidra irgi yra. Štai ten trečioji, trečias kitas mūsų žaidėjas. Vat vis keturi esam, dabar svarbiausia nemirt. Lengviausia vieta. Šis kas, kad jis prie tai skrenda. Oh shit, užgesinu variklį. Gerai, taip reikėtų atsargiau biškelį. Ką jis sugabino? Rimtai. What the fuck? Nukrita žemyn lopas. Nu, okei, bandom dar kartą, kai bat nebereikia važiuoti, plaukti su tą valtim. Tai tiesiog esam iš kart laivo viršui. Na ir dabar, aišku, turim tik tais ištaškyti kitus tos čuvakos. Ar jie jau ištaškyti? Ištaškyti jau net nebėra jų. Tai, okei, lipam vėl, tai varbūt į tą hidrą neimsim tos kitos, kurią turim apsaugot. Tai, okei, bandom kilt. Gerai, vienas sako, kad tipo, skrenda su hidra, o kiti padeda jam nuskristi ten ir tipo, neleidžia jam jau numušti. Žiūrėkit, net nebėra štų raudonučių, gal na čia reikia tik nuskristi. Ai, žiūrėkit, atsirado, okei. Okay. Jau galvo, kad nebebus jau, bet dėja visgi yra ir šitie gaidželiai. Gerai, mes esam per toli, kad jį galėtume taikytis. Ai, kai čia yra mūsų žmogus šis skristi. Norėjau saviškį nušauti. Tai geras žmogus. Ir matau dar vieną. Mes negalim dar taikytis į juos. O, šia, perėmiau. Reikėtų atsakyti šiam iškeliu su jais. Ir iš tiesų bus nukritęs, nors dar ir map parodo jį, bet jis jau nukris į vandenį. Štai turim dar du čigonus. Nuimsim juos su šituo, kaip se vadinas. Canon, patranka kažkokia. Nu va, nebėra. Ir čia dar vienas krenta, kai makaluojas visai mepe. Ir rimtai vėl kažkas mirė. Jesus Christ. Ok, taigi turim padėti dabar nuskraidinti tą kitą hidrą iki nusileidimo ten tako. Na ir iš tikrųjų vienas šivakas nepakilo apšie nuo platformos, nes sumaišė knopkės ir nukrito į vandenį. Na ir kai matot, Team Vibes yra nulis, nes aš sprogau, tiksliau, nesprogau į mane atsitrenkę sudaužytą hidrą kitą, prasme priešą, ir tokiu būdu mane susprogdino tai. Viskiaus prikolai vyko, bet tik tai, aišku, nefilmuoju jų, nes jau ką žinau kelintą kartą. Gerai, mums biškel bus sunkiau nusileis, nes kaip žinot, lazeris, kai leidžias, tai jis negali tiesiog sustoti ore vietai. Tai mums reikės grinai nusileidimo tako paties, bet nemanau, ar bus problema man nusileis, nes šis ką aš ne pirmą kartą skraidau. Tai, kaip žinot, F ir G raidė klaviatūra, jeigu tik pažiūrėsite, yra viena prie pat kitos. Su F raidė išlipti iš lėktuvo, su G raidė išskleisti ratus. Tai labai lengva yra susifeilinti ir paspausti ne tą knopkę.
rakė, aš matau, kad aš jau biškelį čia nenusileisiu, tai pats skrisdamas, tai reikėtų biškelį man galbūt atsitraukti. Nenoriu susprogti ir taip sugadinti visko. Tai apsisukam. Ir bandom leistis dabar. Kai turėtų būti viskas, manau, normaliai jau. Ir greičiau pasiekim žemę. Ir štai nusileidom. Šitas čivakas irgi. Ir jam turbūt reikia tą hidrą įvaryti ten į garažą. Jo, jo, tą ir daro jisai. Jo, aš tikrai net nebepamenu šito setupo, nesamau, kas jau jį vykdžiau. Štai, hidro viduj. Pagal viską. Ir setupas įvykdytas, ačiū dievui. Tai jam nereikėjo atskristi iki mūsų tam kitam čivakui. Pagarsim šiek tiek pirmo tvarką hidrą. O jeigu tu savo, ten kažkas svarbus buvo viduj. Bus panašis slavakai. Lebedas tėdo. Once we're done with that, we'll go back to your place, get started on that thing I know nothing about. Details are on your board. You're bored at the apartment. Go! Kai mūsų varinėja kokius šuniukus, tai nežinau, ar dar reikės kažką padaryti, tai turbūt viskas. Tai setupas pest, kai mate esam bronz, nes jo mus numušė tas tą vieną hidrą. Tai jo, turbūt čia ir baigsim šitą video, nes ir taip, manau, galosi visai netrumpas. Tai jo, tik kad žiūrėjot, na ir ką, susimatysim kitame video. Sėkmės ir gerų jums švenčių.